Taigi ačiū visiems, kad vis dar laukiate, žiūrite mano video, po ilgo laiko grįžtu. Štai turiu kokią dėžutę simpatišką. Štai dėžutė yra dimeris. Tai kaip ir supratot, šiandien parodysiu, kaip nematant pasikeisti dimerį. Kalbant apie elektrą ir neregius, tai žmonėms išsitaško smegenis iš karto, nes atrodo, kad jeigu jau neregys, kaip jie sako, pradės lysti prie elektros, tai čia gero nelaukti, čia susprogdins namus, sudegins viską. Bet geriau pažiūrėkime šitą gražų dimerį. Gražus dimeris. Štai jisai kaip sukiojasi gražiai. Man labai patinka, kai dimeriai sukiojasi ir girdisi toks va garsas. Jau turiu pastebėti, kad šitas dimeris yra ir Wi-Fi valdomas su Alexa, pavyzdžiui. Čia yra dimerio skylutės, į kurias reikės įkišti atitinkamus laidus. Pirmiausias dalykas, ką mes visada turim padaryti dirbdami su elektra, išjungti skydelį. Tada šitas. Dabar aišku, ar čia yra fazė, ar ne? Ir per šitą dimerį šiaip praeis eina tikrai. Jeigu čia kažkas būtų, tai cyptų. O, va čia veikia ir iš karto cypia. Taigi reikia išimti seną dimerį. Įmam atsuktuvą ir atsukam varžtus. Paprasčiausia, elementariausia. Ten sako, viso labo 2 varžteliai ir ištraukiam. O čia viso labo 3 laideliai. Čia nereikia jau bijotų laidų, nes jie yra, kaip matot, baisiai tik atrodo. Bet iš tikrųjų tai jau jie yra nepavojingi. Kaip čia ką sužinot? Aš tiesiog paliečiu ir va tas laidas, kuris eina į viršų, jisai yra lempa. O va šitie laidai ateina vienas ir kitas iš apačios. Tai tikrai nebus lempa. Jesu, kaip čia, fu. Kągi, imam naują dimerį. Nuimam jo rėmelį pirmiausia. Šiaip šitas dimeris ir mano prieš tai turėtas dimeris neturėjo to nulinio arba neutral laido, dėl to ši procedūra šiek tiek supaprastėja. Atėjo tas laikas pasižiūrėti, ką kur kišt, kaip aš vadinu. Tai aš jums parodysiu, jūs iš karto matysit. Jums gerai, aš jums rodau va taip. Aš turiu, kad sužinočiau, ką kur kišt, paklausti ko nors protingo. Open ChatGPT. Tikiuosi matysis. Tai čia taip. Išvardink gnybtų ženklus iš kairės į dešinę. Šitas dimeris dabar yra apverstas. Tai iš tiesų yra taip, kaip jis ir sakė, dvi fazės L, tada push mygtuką prijungti ir lemputės simbolis. Kai aš apverčiu dimerį, tai kas buvo čia, tai yra pirma lempos laida, tada jungsim nieko, tada jungsim 2 tas fazes, nes kaip ir minėjau, tai yra grandinės dalis. Čia reikia mažiuko atsuktuvėlio. Atlaisvinkim, patikrinkim jo, atlaisvinti visi gnybtai. Ir viskas paprasta. Pradedam nuo lempos laido, kad būtų paprasčiau. Laidas kontakte turi, gnybta turi stovėti tvirtai, nekabėti, ne ten kažkaip. Kągi, laidai šiaip ne taip pasivarčius įvairiom pozom. Kaip matot, susukti. Kontaktai nekliba. Čia yra sunkesnė dalis, nes reikia rasti, kur tas yra varžtotas. Varadau varžtotą.
Ok, jungti prie Wi-Fi'aus. Ir čia yra virš lemputės toks mygtukas. Jį paspaudus palaikius. Kągi, dimeris jau yra sujungtas su Wi-Fi'u. Tai dabar beliko uždėti dimerio rėmelį. Ai, kažkaip taip paprašyti taip. Čia ne santechnika. Galima ir pirštais jį užveržti. Alexa, set a Wi-Fi dimmer 2 to 100%. Štai. Alexa, set dimmer 2 to 25%. Na, puikiai. Puikiai. Taigi, kaip matot, nematyti ir nesusprogdinti namų pajungiant dimerį, tai yra visai nesudėtinga.